Pasaulio 5. 5 klausimai užsienio tema. Sveiki, čia LRT radijas ir laida Pasaulio 5, kurią vedu aš, Živilė Raškauskaitė. Įtampa dėl galimo Rusijos puolimo didėja. Viena po kitos šalis ragina piliečius išvykti iš Ukrainos, atšaukiami diplomatai. Vakarų valstybės jau ne pirmą mėnesį Maskva bando atgrasyti intensyvę diplomatiją. Per susitikimus su Rusijos pareigūnais nuolat kalbama apie didžiulės, iki šiol nematytas sankcijas. Šios nedetalizuojamos, bet jų sąraše dažnai minimas iš Rusijos į Vokietiją nutiestas, bet iki šiol dar nesertifikuotas dujotiekis Nord Stream 2. Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas savaitės pradžioje per susitikimą su Vokietijos kancleriu žurnalistams sakė, kad jei Rusija užpuls Ukrainą, naujas 11 milijardų dolerių kainavęs dujotiekis nebus įjungtas. Olafo Šolco atsakymas buvo vangus. Jis Nord Stream 2 taip ir nepaminėjo, nors sakė, kad Vokietijos ir Jungtinių valstijų atsakas bus vieningas. Savaitės pabaigoje Vokietijos vicekancleris pareiškė, kad Nord Stream 2 sertifikavimas priklausys nuo geopolitinių įvykių. Socialiniuose tinkluose ir vėl ironiškai klausima, kur Olafas Šolcas. Vėl pasigendama kanclerio tvirtos pozicijos. Krizių akivaizdoje Vokietijoje pasitikėjimo Šolcu mažėja. Nors 57% vokiečių ir nemano, kad Nord Stream 2 turėtų būti taikomos sankcijos. Prieš du dešimtmečius kito socialdemokrato kanclerio Gerhardo Šrioderio inicijuotą projektą Nord Stream 2 Vokietija vadina ekonominiu projektu. Virtinė Europos valstybių bei Vašingtonas nesutinka. Sako, kad Baltijos jūros dugnu teka ne tik dujos, bet ir Rusijos įtaka. Apie tai, kodėl išsiskiria NATO valstybių nuomonė dėl Nord Stream 2 dujotiekio ir ar pavyks jį įtraukti sankcijų sąrašą, jei Rusija užpuls Ukrainą, kalbuosi su Margarita Balmaseda, Seton Hall universiteto diplomatijos ir tarptautinių santykių profesore, neseniai išleidusią knygą Rusijos energijos grandinės. Laidoje taip pat dalyvauja Stefanas Maisteris, Vokietijos užsienio santykių tarybos analitikas. Margarita Balmaseda, Jungtinių valstijų prezidentas Joe Bidenas sakė, kad Rusijos invazijos į Ukrainą atveju Nord Stream 2 dujotiekių dujos netekės. Kaip Vašingtonas gali sustabdyti Vokietijos sertifikuojamą projektą? The only way the US can stop the Nord Stream 2 project is through Vienintelis būdas, kaip Jungtinės valstijos gali sustabdyti Nord Stream 2 projektą, yra įtaka ar spaudimas vakarų Europos sąjungininkams. Nes akivaizdu, kad Jungtinės valstijos neturi veto teisės dėl Nord Stream 2 sertifikavimo. Be to, prisiminkime, kad Jungtinės valstijos Liepa praėjusiais metais uždegė žalią šviesą projekto galutiniam memorandumui, o Vokietija pritarė projektui. Tad Jungtinės valstijos turi veikti per savo Europos partnerius, kad sustabdytų Nord Stream 2. Vašingtonas turi įtikinti arba priversti tuos sąjungininkus, ypač Vokietiją, nesertifikuoti vamzdyno. Be to, Amerika privalo pateikti patikimas alternatyvas trumpalaikiam gamtinių dujų tiekimui į Europą, ypač Šiaurės Europą ar Vokietiją. Tai išsklaidytų Vokietijos politikų baimės, kad Nord Stream 2 nesertifikavimas gali lemti toliau mažėjantį gamtinių dujų tiekimą iš Rusijos ir sukelti energijos trūkumą, kuris jau ir dabar jaučiamas. Garsiausiai aptarinėjama alternatyva yra suskystintosios gamtinės dujos. Gamtinės dujos iš Jungtinių valstijų būtų suskystinamos ir gabenamos į Europą. Apie tai visi diskutuoja, bet noriu pasakyti, kad yra tam tikrų apribojimų. Tai yra alternatyva vamzdynais tiekiamoms dujoms, bet ji nėra tokia paprasta, kaip kai kurie Jungtinėse valstijose galvoja. Iššūkiai susiję ir su infrastruktūra, ir su kaina. Nagrinėjant abu aspektus, iš tikrųjų grįžtame prie klausimo, ką aš savo naujausioje knygoje pavadinau materialumu. Esmė, kokia yra materiali šių energijos rūšių forma. Vamzdynais gaunamos gamtinės dujos, akivaizdu, yra dujų pavidalo. Turi tam tikras savybės, atitinka tam tikrus reikalavimus. Kalbant apie suskystintasias gamtinės dujas, visų pirma, gamtinės dujos atšaldomos labai žemoje temperatūroje, kondensuojasi, virsta į skystį, tada tanklaiviais transportuojamos. Taigi, ką šis materialumas ir charakteristikos reiškia, kai kalbame apie suskystintųjų gamtinių dujų prieinamumą ar galimybę tapti alternatyva? Pirma, jums reikia infrastruktūros, kad galėtumėte suskystintasias gamtinės dujas vėl sudujinti ir kad jas galėtų naudoti vartotojai. Infrastruktūra iš tiesų neišplėtota. Europos Sąjungoje trūksta terminalų, kad būtų galima priimti tiek suskystintųjų gamtinių dujų, kiek
kai kurios šalys norėtų. Jūs gyvenate Lietuvoje ir Lietuva yra šalis, kuri gana anksti pradėjo galvoti apie nuosavą suskystintųjų gamtinių dujų terminalą, kuri į tai investavo daug pinigų. Tai labai gerai Lietuvai, bet daugelis kitų šiaurės, rytų, vidurio Europos šalių neturi pakankamai suskystintųjų gamtinių dujų terminalų. Tad tai jau problema. Daugelis terminalų yra pietų Europoje, Ispanijoje ir Portugalijoje, taip pat Jungtinėje karalystėje, bet jų trūksta, pavyzdžiui, Vokietijoje. Antrasis klausimas susijęs su kaina. Norint suskystinti gamtines dujas, jas reikia atvėsinti. Tam turite išleisti daug pinigų. Daug pinigų, energijos kainuoja ir skystų dujų sudujinimas. Be to kainuoja išlaikymas, nes jei laikysite suskystintasias gamtines dujas saugykloje, bet nepakankamai šaltai, jos įsisklaidys ore. Dėl visų šių priežasčių suskystintasias gamtines dujas transportuoti yra brangiau nei gamtines dujas tiekti vamzdynais. Bet yra dar aspektų, į kuriuos turime atsižvelgti galvodami apie kainos klausimą. Pavyzdžiui, kai tanklaivis su dideliu suskystintųjų gamtinių dujų kiekiu išplaukia iš uosto, jis nebūtinai turi nustatytą kelionės tikslą. Jis gali būti nukreiptas į Singapūrą. O jei, pavyzdžiui, Ispanija pasiūlys didesnę kainą, jis gali pakeisti kryptį, plaukti pas pirkėją siūlantį daugiausiai pinigų. Visa tai reiškia, kad suskystintosios gamtinės dujos bus brangios. Savo naujausioje knygoje lyginau suskystintųjų gamtinių dujų ir dujotiekių tiekiamų gamtinių dujų kainas. Paaiškėjo, kad suskystintosios gamtinės dujos yra apie 20% brangesnės. Yra daug veiksnių lemiančių kainodarą, bet į tai turime atsižvelgti. Amerikietiškos suskystintosios gamtinės dujos bus brangesnės ir reikia aptarti, kas padengs šias papildomas išlaidas. Who will bear that additional cost? Stefan Meister, from your point of view, can Stefan Meister, jūsų nuomonė, kaip Jungtinės valstijos gali sustabdyti Vokietijos sertifikuojamą projektą? Jungtinių valstijų ir Vokietijos susitarime rašoma, kad Nord Stream 2 naudojamas kaip įrankis prieš Ukrainą, o jei Rusija imsis veiksmų, kenkiančių Ukrainos saugumui, dujotiekis bus sustabdytas. Vokietija pasirašė šį susitarimą. Kancleris Olafas Šolcas ir užsienio reikalų ministrė Annalena Baerbock sakė, kad sutartis galioja. Taigi, mano interpretacija būtų, kad Vokietija laikysis susitarimo. Taip pat Jungtinės valstijos, šalies kongresas ir prezidentas Joe Bidenas aiškiai sako, jei Ukrainoje bus vykdomas didesnio masto išpuolis ar prasidės karas, bus ir papildomos sankcijos, kurių Bidenas neatšauks, kaip padarė paskutinį kartą. The Nord Stream 2 was completed last September. So far, Nord Stream 2 dujotiekis baigtas pernai rugsėjį. Iki šiol sertifikavimo procesas neįsibėgėjo. Prognozuojama, kad leidimas turėtų būti išduotas antroje metų pusėje. Ar tikėtume, kad Vokietija tikslingai vilkina sertifikavimo procesą? Nord Stream 2 sertifikavimo klausimas, ar dujotiekiui turėtų būti suteiktas leidimas veikti ir kokiomis sąlygomis, tai ne tik pastarąjį mėnesį, kai Rusija pradėjo didinti karinį spaudimą prie Ukrainos sienų keliamas klausimas. Kai Liepa Jungtinės valstijos ir Vokietija pasirašė memorandumą, kuriame Amerika, galima sakyti, palaimino dujotiekio statybos užbaigimą, buvo aišku, kad tai nėra žalia šviesa dujotiekio sertifikavimui. Ir jau tuo metu buvo diskutuojama, kokiomis sąlygomis būtent tas dujotiekis galėtų pradėti veikti, kokios sąlygos turi būti įvykdytos siekiant apsaugoti Ukrainos interesus. Kalbama, kaip užtikrinti, kad dujos ir toliau tekės per Ukrainą, kad ji nepraras savo vietos Rusijos energijos grandinėse. Apie saugumo garantijas bent jau ant popieriaus, kalbama Vašingtono ir Berlyno memorandume. Tad garantijų apibrėžimui reikia laiko ir daug apmąstymų. Nesakyčiau, kad Vokietija dabar atideda sertifikavimą dėl geopolitinių žaidimų. Atvirkščiai, sakyčiau, kad jei tai būtų tik Vokietijos vyriausybės sprendimas, jie būtų jau suteikę leidimą gal jau prieš porą mėnesių. Jungtinių valstijų spaudimas sulėtino procesą. Laimei, nes dabar Vokietija ramia sąžinė negali patvirtinti dujotiekio. Tai tapo per daug pavojinga. Stefanai Meister, koks likimas laukia Nord Stream 2 dujotiekio? Nemanau, kad dujotiekis bus įjungtas. Sankcijas tikriausiai skirs arba Jungtinės valstijos, arba Vokietija ir Europos Sąjunga. Taigi, jeigu tikrai kils karas, kad ir koks jis būtų, dujos Nord Stream 2 netekės. Kai kalbuosi su Vokietijos pareigūnais neoficialioje aplinkoje, jie tai aiškiai pasako. Vašingtonas šią poziciją taip pat aiškiai įsako.
Vokietija sulaukia nemažai kritikos dėl to, kad aiškiai neapibrėžia savo pozicijos dėl Nord Stream 2. Nepasako, kad Rusija, eskaluojant situaciją Ukrainos pasienyje, dujotiekis bus įtrauktas į sankcijų sąrašą. Kodėl Berlynas laikosi tokios pozicijos? Negalime sakyti, kad visa Vokietija teigia, esą Nord Stream 2 tik ekonominis projektas. Vokietijoje taip pat ginčijamasi, kas čia per dujotiekis, kalbama, jog jis kenkia mūsų paramai Ukrainai. Dalis Vokietijos politikų galėtų tai pasakyti. Manau, kad Europoje padėtis suvokiama nevienodai. Tai ne tik Nord Stream 2. Manau, esama atotrūkio tarp Vokietijos ir, pavyzdžiui, Baltijos šalių ir kitų Europos valstybių labiau kritikuojančių Rusiją. Vokietija nepriima fakto, kad atsidūrėme esminiai krizėje su Rusija ir ji gali pulti Ukrainą. Sprendimų priėmėjai turbūt vis dar galvoja, kad tai blefas ir Kremlius nori kažką įsiderėti. Mano nuomonė, pagrindinė vokiečių diskurso problema ta, kad mes kartais nepriimame realybės, nes ši greuna mūsų komforto zoną. Vis dar susidaro įspūdis, kad joje gyvename. Šiais metais net padidinome dujų tiekimo mastą. Vokietija 55% dujų gauna iš Rusijos, taigi pažeidžiamumas dėl Rusijos poveikio tik padidėjo. Apie tai per mažai kalbama ir energetika nelaikoma strateginiu iššūkiu. Realybė tiesiog ignoruojama. Manau, galbūt tai ir yra problema Europoje. Nesuderiname šių dviejų pozicijų, kokioje krizėje esame ir kaip turėtume reaguoti. Nesutarėme, kokios yra grėsmės, kaip reaguoti į iš Rusijos kylančias grėsmes. Suvienyti Vokietijos ir, pavyzdžiui, Baltijos šalių pozicijas bus tikrai didelis iššūkis. Kancleris mano, kad strateginis dviprasmiškumas, taip jis pats vadina šią strategiją, yra teisingas kelias. Tai reiškia nesakyti Rusijai, ko jie gali tikėtis, kokių sankcijų, bet išlaikyti neapibrėžtumą. Tada Rusija nežino, kokią kainą turės sumokėti. Kancleris įsitikinęs, kad tai teisinga pozicija. Aš tuo abejoju. Taip ir pasakiau jam. Manau, kad reikia tiksliai apibrėžti, kiek kainuos Rusijos veiksmai, nes Kremlius vis dar prisimena 2008-uosius, kai nebuvo jokių sankcijų, ir 2014-uosius, kai po Krymo aneksijos sankcijos buvo santykinai silpnos. Bet ši vyriausybė ir Olafas Šolcas mano, kad strateginis dviprasmiškumas yra teisinga pozicija. LRT radio eteryje Pasaulio 5. Čia Živilė Raškauskaitė su laida Pasaulio 5, kurioje šiandien diskutuojame apie Nord Stream 2 dujotiekio likimą. Kalbuosi su dviem pašnekovais – Margarita Balmaseda, Seton Hall universiteto diplomatijos ir tarptautinių santykių profesorė, bei Stefanu Maisteriu, Vokietijos užsienio santykių tarybos analitiku. Margarita Balmaseda, why isn't Germany talking publicly? Margarita Balmaseda, kodėl Vokietija viešai nekalba apie galimas sankcijas Nord Stream 2? The first thing I want to flag is that they are being Pirmas dalykas, kurį noriu paminėti, yra tai, kad mums kalbantis, vokiečių požiūris ir pozicija keičiasi, bet skirtingų požiūrių ištakos, manau, susijusios su dviem dalykais – su interesų grupėmis ir istorija. Jei pažvelgtume į interesų grupių aspektą, pamatytume, kad į Nord Stream 2 projektą buvo įtrauktos kelios vakarų Europos ir Vokietijos bendrovės, kurioms Gazprom pasiūlė labai naudingas sąlygas ir kurios buvo suinteresuotos, kad šis dujotiekis būtų nutiestas ir veiktų. Ir žinoma, čia tereikia prisiminti buvusio Vokietijos kanclerio Gerardo Schröderio pavardę, kuris praėjus keliems mėnesiams po kanclerio kadencijos pabaigos prisijungė prie Nord Stream valdybos. Tad tai yra projektas sukėlęs labai svarbių ekonominių ambicijų tiek versle, tiek šiaurės rytų Vokietijos regioninėje ekonomikoje, kur Nord Stream 2 dujos atitekės į Lubminą. Tai yra labai svarbus elementas. Ekonominiai interesai susiję ne tik su dujų importuotojais, bet ir su daugybe veikėjų, kurie dalyvauja kuriant vertę tiekimo grandinėje. Ekonominė pusė yra labai svarbi, bet norėdami suprasti vokiečių požiūrį, turime suprasti ir istoriją. Reikia prisiminti, kad dėl įvairių priežasčių vokiečiai ir Vokietijos politikai jaučia moralinę atsakomybę dėl antrojo pasaulinio karo, kai Vokietijai užpuolus Sovietų sąjungą žuvo daugybė žmonių. Visi šie istoriniai įvykiai iki šiol apdorojami vokiečių sąmonėje. Susiformavo atsakomybė Rusijos atžvilgiu, bet jei atidžiau pažvelgtume į istoriją, paaiškėtų, kad didžiausias Vokietijos agresijos aukų skaičius buvo ne dabartinėje Rusijoje,
o Ukrainoje ir Baltarusijoje. Bet šios šalys, ypač Ukraina, nefigūruoja Vokietijos atgailos atsakomybės dėl agresijos scenarijuose. Tai labai svarbu, nes iš esmės vokiečių pasakojimai apie karą ir apie Nord Stream 2 yra pasakojimai, kuriuose nėra jokios moralinės atsakomybės prieš Ukrainą. Taip pat reikia paminėti vokiečių, kabutėse, pacifizmo palikimą. Tariama ginklų neeksportavimo į konflikto zonas politika. Sakau tariama, nes buvo padarytos tam tikros išimtys. O Ukrainos atveju panašu, kad Nord Stream ir Nord Stream 2 paėmė viršų. Ukraina vokiškų ginklų negavo. Bet svarbu pažymėti, kad dabar šiuo pasirinkimu Vokietijoje suabejota. Pagaliau Vokietija mano, kad galbūt reikia pakeisti poziciją. Rusijos, Kremliaus, Gazprom elgesys per pastaruosius 3 mėnesius, net prieš tai, kai buvo sukelta įtampa prie Ukrainos sienos, pažadino mintį apie pokyčius. Prisiminkime, kad jau nuo spalio ir rugsėjo Rusijos gamtinių dujų tiekimas per Ukrainą ir per Jamalo Europos dujotiekį į Vokietiją, į Lenkiją buvo sumažintas ir taip išpūstos kainos. Labai sunku užmerkti akis prieš tai, kad Rusija taip pasielgė siekdama sukelti spaudimą dėl spartesnio Nord Stream 2 sertifikavimo proceso. Manau, kad šio labai akivaizdaus energijos kaip spaudimo priemonės panaudojimo Vokietija negalėjo nepamatyti ir būtent tai paskatino kitaip galvoti apie Rusiją. Gali pasirodyti neprotinga nesertifikuoti Nord Stream 2. Kainų padidėjimas sukelia gyventojų nepasitenkinimą arba protestus. Bet jei leisite Gazprom kaip gamintojui tapti vieninteliu vežėju, kai procese nebedalyvaus trečioji šalis, Gazprom suteiksite daugiau galių. Akimirkai palikime nuo šalyje politinę šio klausimo pusę. Tokia monopolinė situacija suteikia Gazprom galę nustatyti kainas. Taigi nemanau, kad būtų taip protinga sertifikuoti Nord Stream 2 vien ekonominiu požiūriu. Bet manau, kad turime nepamiršti, jog Vokietija turi naują vyriausybę. Daug kas priklausys ir nuo to, ką galvoja koalicijos partneriai Žaliųjų partija. Vokietijos užsienio reikalų ministrė Annalena Baerbock, Žaliųjų partijos narė. Ji gan stipriai vykdo diplomatiją Ukrainos klausimu. Manau, jos pozicija taip pat bus reikšminga sprendžiant dėl Nord Stream 2. Stefan Meister, would Russia retaliate if the certification of Nord Stream 2 project? Stefanai Meisteri, ar Rusija imtųsi atsakomųjų veiksmų, jei Nord Stream 2 projekto sertifikavimas būtų sustabdytas sankcijomis? Ar pati Vokietija pasiruošusi atlaikyti galinčius kilti iššūkius, jei dujotiekis nepradės veikti? Nežinau, ar sankcijos Nord Stream 2 būtų svarbios Rusijai. Žinoma, čia kalbame apie Ukrainą ir objekto, kuriuo galima šantažuoti derybose praradimą, bet Rusija vis tiek galėtų naudoti Ukrainos vamzdyną, tad kalbant apie rinką, sankcijos nesukeltų problemų. Tad nežinau, ar Rusija eskaluotų situaciją dėl sankcijų Nord Stream 2. Putinas nori šio dujotiekio, nes daug galvoja apie Ukrainą savo įtakos sferoje, jam tai tikrai esminis klausimas. Prisiminkime jo straipsnį parašytą vasarą apie Ukrainos ir Rusijos brolybę. Manau, jis labai gerai parodo, ko nori Putinas. Kita vertus, rusai pragmatiški. Todėl nesu tikras, ar Rusija imtųsi esminio atsako, jei dujotiekis nebūtų įjungtas. Manau, kad Vokietijai sankcijos Nord Stream 2 taip pat nebūtų problema. Kalbant apie dujų tiekimą, mums šio dujotiekio nereikia. Jo pagrindinis tikslas yra geopolitinis, ne ekonominis. O kalbant apie įmonės, jos nukentėtų. Galėtų kreiptis į teismą ir dėl to Vokietija ir Europos Sąjunga gali patirti papildomų išlaidų. Viskas priklausytų nuo to, kaip būtų suformuluotos sankcijos. Bet kalbant apie dujų tiekimą, nematau problemos. Mūsų vamzdynų pajėgumai pakankami. Margarita Balmaseda, žvelgiant iš istorinės perspektyvos, Rusija ne kartą energetikos sektorių buvo pavertusi politiniu ginklu. Ar tikėtina, kad Kremlius nutrauks dujų tiekimą vakarų Europai, jei Europa nuspręs griežtinti sankcijas dėl Maskvos agresijos prieš Ukrainą? I do not expect Russia to turn off all gas supplies to Western Europe. Nemanau, kad Rusija nutrauks dujų tiekimą vakarų Europai. Maskvai sunku tai padaryti dėl 3 priežasčių. Pirma, tai labai pelningas verslas. Gazprom pernai uždirbo $1 milijardus, rekordinį pelną. Antra, vėlgi, dėl gamtinių dujų savybių negalima jų tiesiog laikyti, tiesiog sandėliuoti vamzdyne. Tenka jas arba kaupti saugyklose, pavyzdžiui, vakarų Ukrainoje, arba tiekti vartotojams. Nutraukus tiekimą, dalį gamtinių dujų būtų galima gabenti į Kiniją, bet ne visas.
Ir galiausiai trečia, labai svarbus Gazprom viešųjų ryšių elementas susijęs su Gazprom rinkos verte – reputacija. Netgi Rusijos viešųjų ryšių kampanija buvo pagrįsta Gazprom ir Rusijos kaip patikimų gamtinių dujų tiekėjų idėja. Taigi nemanau, kad jie nori visiškai sužlugdyti kurtą suvokimą, kad sovietų po to Rusijos vyriausybės Gazprom yra patikimas tiekėjas dešimtmečius. Tiekiantis gamtines dujas, nepaisant to, ar vyksta šaltasis karas ar ne, ar nugula geležinė uždanga ar ne. Tai yra labai brangu ir svarbu tiek Kremliaus informaciniai kampanijai, tiek Gazprom kaip įmonės reputacijai. Manau, jie nenorės nutraukti tiekimo būtent dėl savo reputacijos. Tad yra daug priežasčių, kodėl nematau Rusijos visiškai nutraukiančios gamtinių dujų tiekimą Europai. Kas gali nutikti, yra tai, ką jau matėme pastaruosius kelis mėnesius. Tiekimo sumažinimas taip, kad padidėtų kainos. Manau, kad šis sprendimas priklauso nuo to, kaip klostysis įvykiai. Rusija juk turi parduoti savo dujas, o Vokietija, kitos Europos šalys yra svarbiausios dujų rinkos. Gazprom stengiasi savaip užtikrinti patikimumą, stengiasi būti partneriu užtikrinančiu dujų tiekimą. Turi įvykti kažkas esminio, kad jie nutrauktų verslo santykius. Bet manau, kad šis scenarijus tikrai egzistuoja. Nebejoju, kad jie turi planą, kaip nutraukti dujų tiekimą, tam turi ir lėšų. Bent 250 milijardų eurų fondą. Taigi trumpuoju ir vidutiniu laikotarpiu iš Europos gaunamo pelno sumažėjimas nebūtų problema. Bet sprendimą iš esmės sugadinti turimus verslo santykius, manau, inicijuotų tik didesnio masto karas, didžiulė reakcija iš Europos pusės su Vokietijos parama. Aš dar nematau šios scenarijus, bet toks ėjimas galimas. Dažnai primenama, kad dabartinis kancleris Olafas Šolcas socialdemokratas, o ši partija jau nuo seno garsėja gan palankę poziciją Rusijos atžvilgiu. Pavyzdžiui, socialdemokratas Gerhardas Šrioderis, buvęs kancleris, geras Vladimiro Putino draugas. Ar Šrioderio palikimas stiprus dabartinėje koalicijoje? Tikrai sunku įvertinti. Socialdemokratai galėtų pasakyti, kad jis nebeturi jokios įtakos, bet žinome, kad buvo keli susitikimai vyriausybėje. Taigi manau, kad yra grupė politikų, anksčiau dirbusių kartu su Gerhardu Šrioderiu, ir dabar jie eina aukštas pareigas socialdemokratų partijoje ir vyriausybėje. Štai todėl jo palikimas ir poveikis gali būti didesnis, nei tikėjomės prieš porą savaičių arba prieš vieną ar du mėnesius iki eskalacijos Ukrainoje pradžios. Manau, kad poveikis yra gana didelis. Šrioderio pozicija, mąstysena, kaip suprasti Rusiją, vis dar gaji. Manau, kad tam tikra prasme tai yra stiprus rytų Vokietijos politikų palikimas. Šrioderis pats kilęs ne iš rytų Vokietijos, bet jis daugeliu atžvilgių paveldėjo tam tikrą požiūrį į rusus. Nesvarbu, ar tai sovietai, ar naujoji Rusija, ar Putino Rusija, ji patikima partnerė. Šis požiūris taip pat gyvas ekonomikos žaidėjų mąstysenoje. Bet žinoma, kad ta tradicija žaliojoje koalicijos pusėje nepriimtina. Jų požiūris į politiką kitoks. Jį formuoja mintis, kad Vokietija turi prisidėti prie pasaulinės taikos, o ne konfliktų. Ir kad Vokietija turėtų prisidėti prie atsinaujinančių energijos šaltinių, atsinaujinančių išteklių revoliucijos energetikos srityje, prie perėjimo, prie neiškastinio kuro ateities. Žinoma, visi šie dalykai nuostabūs ir labai skiriasi nuo Šrioderio palikimo. Tačiau ką tik pamatėme, kaip žaliųjų įsipareigojimas pacifizmui taip pat neleido žaliajai koalicijos pusėje remti ginklų tiekimo Ukrainai. Taigi tai gali būti ne Šrioderio palikimas, bet naujojoje Vokietijos koalicijoje yra ir kitų palikimų, kurie gali neleisti vyriausybei padėti Ukrainai tiek, kiek tikimasi. Pastaruoju metu vis daugiau kalbama apie dujų tiekimo diversifikavimą. Ar Europa pasirengusi keisti infrastruktūrą? Dar visai neseniai net Ukraina aktyviai negalvojo apie savo energetikos infrastruktūrą. Dėl visų subsidijų susijusių su energetika ir gamtinėmis dujomis, ne tik iš Rusijos, bet ir vidaus subsidijų,
Daugelis ūkio subjektų nemanė, kad tikrai reikia investuoti į infrastruktūros diversifikavimą. Daugelis šalių, kaip Ukraina, savo nepriklausomybės pradžioje pakankamai neinvestavo į infrastruktūrą. Bet net ir šiandien žemų kainų viliojimas trumpuoju laikotarpiu lemia labai įdomias tendencijas. Pavyzdžiui, pažiūrėkite į Serbijos atvejį. Šalis pasirašė susitarimą gauti Rusijos gamtines dujas per Turk Stream dujotiekį. Ir Serbijos prezidentas sako, žinote, tai taip nuostabu. Galime namuose sėdėti su marškinėliais, nes taip šilta ir taip pigu. Arba pažiūrėkime į Vengrijos atvejį, kuri rugsėjį pasirašė sutartį su Gazprom konkrečiai pirkti dujas, kurios nebus tiekiamos per Ukrainą, nepaisant to, kad Vengrija yra šalia Ukrainos. Tad iki šiol tam tikra mąstysena išlieka ne tik Ukrainoje, bet ir kitose šalyse. Šiandien apie tai, kodėl Vokietija remia Nord Stream 2 dujotiekio projektą, yra Rusijos agresijos akivaizdoje Berlynas pasiryžtų dujotiekį įtraukti sankcijų Rusijai sąrašą, kalbėjome su dviem pašnekovais – Margarita Balmaseda, Seton Hall universiteto diplomatijos ir tarptautinių santykių profesorė, bei Stefanu Meisteriu, Vokietijos užsienio santykių tarybos analitiku. Laidos įrašą rasite LRT radiotekoje ir tinklalaidžių platformose.